Varžovus galiu tik tai pagirti. Ir pirmas pusfinalio rungtynės buvo labai atkaklios. Ten irgi pirmavom kaip ir šiandien 2-0, bet jie rodo charakterį, išlygina, nenusileidžia nei vienoj dvikovoj. Tai tikrai puikia komanda ir geras mums varžovas, gera patirtis. Apibūdinkite, kokie įspūdžiai, kokios pamokos yra pasisemtos iš dalyvavimo šiame debiutinėme Baltijos jaunimo futbolo lygos turnyre. Turbūt vien dėl to, kad jis debiutinis, nu, visi nori laimėti jį. Labai užsispyrę, kiekvienoj dvikovoj, bet kuri komanda nenusileidžia, rodo, sakau, charakterį ir atitinkamai ir šios varžybos tokios buvo. Nei vieno lengvo kamulio mes negavom už dyką, viską reikėjo patiems įsikovoti, va čia ta ir gera patirtis, kad priverčia žaisti iš visų jėgų maksimaliai kaip tik gali. Finale žais tos komandos, kurios geriausiai pasirodė ir grupė etape, tiek FS Meta, tiek Baltijos futbolo akademija. Aišku, tikslas dabar yra tik tai auksas, tad kaip manote, kokios savybės labiausiai galbūt padėtų jūsų komandai priartėti prie tos pergalės finale ir iškelti trofėjų? Gal padėtų tai, kad mes esam žaidę nemažai tų turnyrų ir nemažai finalų turėję, tai vaikinai yra patyrę, nebijo to finalo ir laukia, nori mėgautis jo.